rodo mums praeitį. Manoma, kad mūsų visata iš sprogimo metu prieš biškį mažiau negu 14 milijardų metų. Tai šis teleskopas jau pasiekė virš 13 milijardų šviesmečių. Reiškia, mes artėjam link sprogimo. Kad įsivaizduot. Tiesa, dabar jeigu žiūrėsiu truputėlį dydis, koks yra 6,5 ir Hablas, kiek skiriasi skersmuo. Ir dar įdomus faktas, kad girdėtas SPF, kai perkat kremą nuo nudegimo, kad neįdegt, tai būna 20, 30, 50, jeigu 100, tai reiškia įsitrynį važiuok, kur nori, kaip sūnės grįžti vis tiek, neima. Tai, kad palyginimui, šis teleskopas, jo SPF-as yra 1 milijonas. Tam, kad bet kokie spinduliai, o kaip žinoma kosmose, tai spindulių įvairiausių ir kad jo nepažeistų yra labai stiprios apsaugos, rangos. Čia vat vaizdas kaip iš jo gaminimo yra. Ir kai paleido šį teleskopą, pirmiausiai jisai turėjo nuskrist, tada turėjo visas jisai išsimontuoti, tada jisai turėjo susipozicionuoti, nes ten yra varikliai raketiniai, kurie pozicionuoja, jeigu mums kažką reikia nufotografuoti į vieną ar kitą pusę, jisai turi būti, visą tą konstrukciją turi būti persukama į kitą vietą. Ten tų kamerų didžiulių, ten tas kamerų mazgas besikeičiančių įvairiausiams spektrams. Vienas žodžiu, tai yra vienas iš šedevrų, kur yra. Ir kad viskas būtų gerai, specialiai jam buvo pagaminta, taip vadinam, baro kamera, kur buvo testuojama, kaip jisai bus kosmose. Specialiai tokio dydžio, įsivaizduokit, 6,5 metrų ir pagamintas, kad jį pratestuot. Ir ten jau kaip paleidė, jau jo nesusigražinsi. Viskas. Nuėjo, pamiršo kažkas prisukti varžtą, viskas. Jau be šansų. Dėl to ir kontrolė, kokybės ir visa kita. Va. Ir va, kad įsivaizduot, koks tas dydis buvo ir va, kaip jisai buvo išleistas į kosmosą. Na, čia trumpai parodyta, kas kur yra ir kaip jisai fotografuoja. Tai va, dabar kairiai pusėje iš Hablo, ką mes buvom, wow, buvo ta nuotrauka, garsioji Hablo. Ir va, pažiūrėkit, dabar Webo teleskopas, kaip iškart skiriasi kokybė ir skiriamoji geba. Va, čia ką mes turėjom ir ką dabar turim. Pirmieji, kur buvo, ten, ir vat, ką dabar matom. Tai va, kur kalbėjau apie, ką mes matom šviesą, vat, dešiniai pusėj tas sprogimas. Ir mes jau su Webo teleskopu priartėjom 13,7. 13,7 yra iš viso, tai vat, priartėjom prie tos juodosios zonos. Jau va tiek matom. Nu, liko tikrai nedaug. Nu, neaišku, ar mūsų apželį tas bus. Ir ką mes pamatysim, nieks nežino. Tai vat, lauksim informacijos.